ant kompo daug geriau, nu nesvarbu. Čia, karočia, remontavau telefoną dėl to, kad nu, baterija labai trumpai laikė ir aš ten parsisiunčiau bateriją, ten irgi su suportu reikalai, nes kaip ir nebėra šito brendo, vis kažkur ten išgaravo. Ne, čia Get Nordas. Jis alė lietuviškas, toksai. Jo. Pasikeičiu bateriją ir viskas ten, žinai, ziba, nu ką, tris laidžiukus perlitau, čia aš toks kietas ir ten, žinai, įsijungiu, wow, čia, žinai, veikia, viskas darau, darau ir ten pyst porą procentų liko ir taip įkišu krauti ir neveikia. Ir galvoju, dabar paliksiu savaitę gulėti su 0 procentų ir išsilenks mano nauja baterija. Ir toks panika, ką daryt, žinai, ir galvoju, nu reik pačiam daryt, nes su Makerspace'u buvo liūdni reikalai, tada, žinai, karantinės nes jau takoja. Jo, nu ir atsimenu, nu, mudu su žmona turim tokius pat dabar telefonus. Atsimenu, pas žmona ten kažkaip pavykdavo, žinai, palengta jungti, ten kažką padaryti, man ten su kontačino porą kartų, tipo kraut, žinai, ir viską, ir bandžiau padėti, ir nesigavo, ir iš vis nulūžo tą jungtis, ir galvoju, jo, dabar reiškia, taip. Nu, tai nuguldžiau vaikus miegot ir tada ėmiausi, žinai, ten tvarkyti. Tai išsitraukiau visokių įrankių, išsardžiau ten ir, nu, taip, sakyčiau, kad pagal tai, kiek turiu įgūdžių tokiuose dalykuose knistis, ganėtinai lengvai man ten viskas gavosi išardyt. Ten baterija, man rodos, teko atjungti, ar aš, nu, vareva. Va, jungtis išsardė, nu, kaip sakyt, su akcija. Nereikėjo prie jos nieko daryt. Jis iškrito ten taip papurčius telefoną ir... Jo, prilitavus tą, žinai, nu, jums pasakot, aišku, nereikia, kokio dydžio ta jungtis yra. Tai, žodžiu, supratau, kad prilituot ten nepaeis. Reikia, kad dar kažkas laikytų tą jungtį, jo, tai vat, tai ten skart... Išsiardžiau tą jungtį, žinai, ir taip ten su peiliu, su visokiais tenai įrankiais padariau dar vietos papildomai, kad tas geležis vis tik laikytų tą, nu, ten toks plasmasiukas tokiais kontakčiukais, blėt. Va, tai čia buvo pusė realiai remonto. Tą jungtelę aš padariau, kad jinai, nu, būtų tokia fiksuota, vadinkim, jo, veik kažkaip, tai nes tas metalas irgi prisilituoja ir tada, nu, jau gaunasi toks viškis stabilesnis, sakykim, jau junginys, jo, ten kartu. Va, tai šitą padarius, atsijungiau bateriją, nes galvoju, jeigu užtrumpinsiu, tai, nu, nebėra tada ir pointo remontuot viską. Tai va, tokia mane apšvietė kažkokią apvaizdą, aš tą prieš ten 2-3 dienas įlituotą bateriją išlitavo Vilniuop. Jo, nu ir apsigalandau su dildė lituoklį, taip į adatą. Ir tada jau ten ėmiausi lituot viską. Nu, kaip Darius va pamokęs buvo, iš pradžio kontaktus tuos prasilitavau. Kad jie vėl būtų švarūs apsilydę tokie, nu, ir ten lydmetalė tokie būtų švarūs ploteliai ant tų kojyčių ir ten jie priimtų gerus ketinimus. Nu, ir ant plokštės tą patį padariau viską ir tada jau prispaudęs ten kažkaip visokių trečių rankų ir septintų prisidėjau replių. Va, ir kažkaip prilitavau ir tada supratau, kad sutemo. Nes buvau tiek įsitempęs, nesupratau, kad tai va, tai žiauriai makro čia jau. Rezultatas kokį kūjo. Tai čia apie lituoklį parašyta. Tipo, aš kažkada čia, kai atvariau visai, nu, ganėtinai šviežiai į Makerspace'ą,
Dariui sakau, klausyk, neturi namie lietuoklio jokio, tai kokį, nu, chujovą kokį duok, kad, nu, ten dėl viso pikto, kad kažką ten, žinai, tokį va, laidžiuką nusilankščiusi ten sulituotą ar dar ten, dar kažką tai. Tai va, tai su šito lietuokliu užgalastų jadatą pavyko ten kokią čia C, USB ar mikro, nano, nežinau. Čia vienoje pusėje nusklembimas. Tai mikro. Ne, tai mikro. Nu, tai va, žodžiu. Tai va, čia lietuoklis šitoks buvo. Va, čia surinkinėjai. Ir čia apversta ta jungtis, matosi, va, ir aš ten jas sulankstęs. Taip ir čia labai gudri tokia surinkimo yra, nu, ne gudri, bet, nu, ta prasme, surinkimo toksai metodas tos yra, kai tos skardelės tarpusai susirakina. Jas, nu, taip iškirsta tabai taip padaryti, kad špok susirakina surenkant, ten deformuojas į krūvą. Tai va, man irgi šitą teko atkartoti atgal ir patį tą reikalą. Va čia va, kur tas mauzeris? Va čia va, prasilituot. Nu ir supratau, kad gerai padariau, nes kitai būtų ta jungtelė tenai ant tų plonų kojyčių tenai, nu, ne kažką. Va, tai prisukau čia viską, visokius teko jung čia, atsijungė anteną, čia dar kažkas tokie man nesuvokiami kažkokie tai dalykai, plevelinis kabelis ir ten, žodžiu, nu, kaip filmuose panašiai. Va, į lituoju batareikę, čia jau chuinė. Čia tu, mes tą jau darėm. Jo, ir veikia, aš toks visas laimingas, paskui galvoju, palauk. Į bateriją buvo ten 2%, tai čia nuo to veikia. Nu, toliau žiūrim, žinai, čia viskas tas įsijungia. Nu, ir įkišu krovimą, ir jie blinkšt, veikia. Nu, galvoju, čia kažkas, blet, ne taip. Kažką aš ten, nu, negaliu taip lengvai gautis, nes, tipo, nu, aš pripratęs, kad reikia iš kokio 7 karto viską padaryti ir tada veikia tik tai ten ir taip plėšai, žinai. Nu ir tai paskui nusitvarkęs supratau, kad pradeginau stalą. Jo, ir ne, čia lituoklį buvau padėjęs neapdairiai. Nu ir tai vat supratau, kad tiesiog atsiimsiu iš žmonos pizdį ir bus viskas taip, kaip ir turėjo būti, ta prasme, nes, nu, čia, žinai, nu. Jo, pizdį jo, čia reiškia harmonija atstatyta. Tai, jo, ir čia net yra prierašas, va, jeigu norit kažko paklausti, tai galit padaryti tą slekę. Arba nuo šiol gyvai ir KMS, tai va, tai. Tai va, šitiek buvau įrankių prisitempęs. Čia, karočia, šitas yra mano kuprinės komplektas. Čia yra namuose visokių, šiaip, nu, naminių dalykų dėžutė, kur ten vienos replės naudingos buvo. Čia yra kita dėžutė, kur lituoklis gyvena, lydmetalis ir ta, ten trečios rankos visas. Čia dar įmautė tokia, kur susikiša atsuktuvai ir raktai ir dar replės. Jo, čia Iš rankinuko atsuktuviukų komplektas mažiukų. Nu, žodžiu, jo, bet ir su virinimo elektronu. Jo, bet, nu, bet gal laikraštyje suviniotė. Laikraštyje suviniotas yra kaip čia, akmuo galandinimo. Aš naudojau lituokliui pagalasti. Tai va, tai žodžiu, per kiek čia nepilnus 15 metų sukaupiau tiek įrankių, kad galiu įlituot dabar ir jo, kaip sakyt. Vienas iš mokų, kaip sąskaitas struktūros ir netuokų, ar kitas kaip su lituo. Nu va, tai gyveni žmogau ir mokaisi. Karantinės tu padarė savo. Jo, aš, kaip sakyt, nelabai gaudausi tuose dalykuose. Bet jaučiu nunešus kažkur į remontą, man būt pasakė, kad reikia keisti motininę plokštį ir, tipo, ir ekraną. Nes kitaip nesiremontuoja šitas daiktas. Dažniausiai, jo.
Tai va, kaip ir šitaip.